BTV žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai, esame Utenos daugiafunkciniame sporto centre, čia jau po kelių akimirkų į pabaigą artėjantis reguliarusis sezonas. Transliaciją jums pristato Dojus Agro, no šiose rungtynėse Utenos Juventus ekipa priima Saulės miesto atstovus iš Šiaulių. Vest, kaip septyniesi galima skirti pergalę, žaidžiant Lietuvoje, Urbanas pasakė, taip, kam reiks patarimų, mielai su jais pasidalinti. Vilniaus Lietuvos rytas, nors Žalgiriui dar reikia iškovoti pergalę, dar kartą iš eilutės meta Šiauliai iš polentos. Svečiai kuo greičiau grįžti į gynybą. Ir neturi antrųjų šansų kol kas. Antanas Reikos auklėtiniai Dino Pita 4 tritaškius smeigė Juvė. Tenzija. Na, yra tokių krepšininkų ir Šiaulių ekipoje. Guščiko! Oro parašiutas. Tos Birutis, Šaulys. Planas B, čia buvo Šaulio atšokimas ir kamolio pasiėmimas. Planas A buvo perdavimas Laurynui Biručiui. 11 taškų. Oho, per vieną kėlinį. Taip. Kad komandos per rungtynės tiek nesuvė. Iš tolės Stankevičius pataiko. Liau aikštė ginasi šiauliečiai. Pataikantis dabar iš tolimo nuotolio. Bičkauskis apgavo Zaislavą. 3 žemai, turi būti labai mobilus Raitas, jam reikia spėti ir prie Guščiko, ir prie Šikšniaus. Reikia ateiti ir padvigubinti prieš Kupšą. Arba prieš paskutinį mačą su Kauno Žalgiriu. Raitas iš viršaus, Sabeckio perdavimas, gražiausias momentas po Juvės krepšiu. Mes čia šiauliečiai. O Raitui tik duok ir dvies, vienas prieš vieną. Dar vienas Raito 2 taškai. Ta taškų rinkimo tendencija išlieka. 51-44. Įdomių rezultatyvių rungtynių apskritai šį vakarą. Alejupas, ne, tai buvo metimas. Tačiau Mindaugas Kupšas greitesnis buvo už Lauryną. 10 minučių leido Laurynui pasireikšt kol kas šią mačią. Arminas Urbutis. Iki galo, puikiai, kaip ir sviesta. Nėra taškų, taip pat Kornijenka pavyzdingai kovoja. O Pipieras iš viršaus. Puskiai laužti iki galo. Toks variantas, pataiko Dovis Bičkaus. Liečiai, tačiau mes matome lygiai verčių varžovo akistatą. Įvertinkime tą faktą, kad Juve žaidė nepilnos sudėties. Dino Pita pataiko ir mes vieną baudą. Kornijenka. Guščikas pabūgo Biručio. Čia improvizacija. Zaislavtas Pita ateina į pagalbą, visiškai teisingai, o prie Urbučio nespėja Šikšnius. Geras perdavimas, vėl pagal planą, o juda kamuolys po krepšių Urbučiui. Zaislavtas lygų. Kas grumtynės vyksta tarp Biručio ir Kupšo. Pita. Kupšas. Kad Žydrūnas Urbonas nugalėjo Antaną Sireiką, gražus labai abiejų trenerių gestas. Mokinį užauginęs Antanas leido jam laimėti šį vakarą.